Atsikėlėm su to mintim, kad 9 ryto pradės lyti. Nu, okei, laukiam, pradėjo žmonės rinktis, dar daugiau pradėjo žmonių rinktis, lietus neprasidėjo. Paskui žiūrim, kad lietus prasidės tarp 11-12 dienos. Nu, okei, mūsų plaukimas 2 dienos, laukiam, toliau laukiam. Žmonės jau išplaukė, nes matomai tai buvo pirma komanda, keli išplaukė laivelį, gal 4-5 laivelį išplaukė. Ir tada žiūrim vėl orus, kad iš viso jokio lietaus nebus šiandien, gal tik tais vakare truputį pakrapnos. Ir dabar yra pusė dviejų, jau renkasi antra komanda ir pajudėsim. Jau kapitonai renkasi. Bairis tame, kad mūsų kapitonas irgi taip pat bus Darko. Panašu, kad pas mus vien Darko padeda mums. Tai sakė, už puslanduko jau rinktis apačioj. Tai baigiam susikraut savo daiktus. Viską susirinkom. Gal šitą dar irgi nukomuosi. Šitą dar. Prašysi, kad mūsų subscribe. Tai jo. Visus Darko dabar, ką sutinkė. Visus Darko jam žinom. Jo. Tai va, baigiam susirinkt daikčiukus, palapinės. Tvarkingai pernakuojam, niekam kaip ir netrukdėm. Viską paliksim visus daiktus į mašinas. Ir tada plaukiam. Tai truputį sneksų su savim pasiimam, vandens su savim pasiimam ir ruošiamės turui. Exceptional importance of the first category. With you today is your captain Darko, whom you can turn to if you need any information or help. Sezono skala, turas prasideda, turim sneksų, turim vandens, tikėkime išgyvensim 4 valandas. Jau, ką ten su vandenį šito? Jo, aš turiu gertuvę, su filtru, viskas tvarkoja. Fire Maple. Čia. Atrodo, lyg skriščiau, kai taip kojas. Kaip dronas pats būčiau. Nu, čia nais skaipu, bet kai saulė užpleškina, dabar saulė pasislėpė už debesiukų, tai dabar gerai, bet kai išlenda, tai taip stipriai degina odą. Va, kita komanda praplaukė. Mūsų iš tiesų nėra daug, jei neklystu, čia apie 8 žmonės, 10 žmonių. Tai šitas primena Iron Gates'us Dunoj, irgi labai panašus kraštovaizdis. Aplinkui uolos, kalneliai tokie su lapuočiais ir priekyje užtvanka. Vanduo šiaip neblogas, šiltas, tai būtų fainai, jeigu kapitonas kažkur
stapteltų, tai gal pasipliškentume, nu bet matysim. Mikrantą. Dabar mūsų laukia kažkoks haikas, truputį haiko. Sakė, neimk kuprinės, bus sunku. Sakau, noriu pasimt droną, noriu praskrist su dronu. Gal tik tais nebuvo pats protingiausias sprendimas eitis basanoškės, sandalus, bet iš kitos pusės bus to gera patirtis protestuoti juos. Kalnelį. Sakė, sunku bus. Sunku? Sakė, bus sunku. Ne. Tai tik ar su sandalais, nes su žygio batų. Tai va, sakau, protestuosim. Sandalai tam ir skirti pagal viską. Būt lipsim į kitam. Aš tai bent įsivaizduoju. Ateina Hebra. Iš per viduriuką, Renaldas visą laiką visur bėga. Tiek pastutėjai eina labai greitai. Tiek lipo į greitai. Kažkur nubėgu jisai. Nu, panašu, kad Hebrai dar aklimatizacijos nereikia. 3 km nepasieksim. Šiaip aklimatizacijos jau reikia. Pradėjo reikėti standartiškai nuo 3.5-3.7 km aukščio. O iki tokio aukščio šiaip galima kopti vienu ipu. Tai jeigu turit jau viršūnę kokių 4 kilų, tai reikėtų truputį aklimatizuotis. Laukiu žmogaus tūno. Žmogaus tūnas rytis su tūno maike. Apšelinėjom. O truputį žingsnis po žingsnio. Bet gerai, nieko biraus, kur dedikoja, ten laikosi, nieks nepraslysta. Pasiruošimas prieš rumūnės aukščiausiai. 2.6. Net nepasiemės. Ar Hebrytė atlaikė, kardaną ir toliau laiko. Tai mautas. Ignelio nebekalba. Nieks nemaišo. Jaučias, kad krona kvapo nedavė. Ne, nėra sudėtingas, gera danga, viskas kalda, nebyri. Neslysta kojas. Taip, taip. Jie dar su kedukais. Profesionalus, ne taip kaip jūs. Mes. Autostagautai. Autostagautai. Taip. We're not okay. I look into your eyes and see you fade away. No, we're not the same. It's like we're on two sides of the Milky Way. Somehow we got used to the problems. Baby, we got used to falling. I'm tired of feeling blue when I lose myself to love. Yeah, I just wanna lose my breath. Yeah, I just wanna
Oh, and I can see there are different paths laid out for you and me. 'Cause baby, I'm a true believer, and I wanna stay true to my feelings. I'm tired of feeling blue when I lose myself to love. Yeah, I just wanna lose my breath. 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 Seksiukai filmuojas. Žodžiu, droną nuleido beveik iki vandens lygio. Tai buvo, rodė apie 140-145 metrai. Tai dar dadėkime, kad aš buvau koksai turbūt 20 metrų pakilęs. Tai mes čia kokiam 106 metrų virš jūros lygo, aš taip įsivaizduoju. Pažiūrim, ką rodo mūsų obulys. Šiaip virš jūros lygo rodo 1160. Tai sakykime, aš taip įsivaizduoju, kad vandens lygis yra maždaug 1000 metrų virš jūros lygio, šitą upę. Mūsų laivuką štai ten laukia. Yra net ir kavinukė čionais. Galim iššaut kažko, atsigert. Tai klausimas, kiek laiko mūsų lauks? Tai aš manau, dar ten gal tos babutės kopė. Sakai, iki viršaus jos varės? Kad jau kiti jau atėjo, galėčiau sukur su vaikais. Ja. Nežinau, kiek lauks. Čia geras klausimas. Peter, not here. Sakė, čia kažkur dar geresnis vaizdas. Tai sekam mamytės. Nuves mus. Nežinau, ar čia gražiau. Kad tiesiog be apsaugų gali nusiridenti. Bet gražu. Rytinė šok, prašau. Galiu skrist. Skrist gali? Do you guys have a YouTube channel? Yeah, of course. What's the name of it? It's difficult. I can type if you want. Lena. Nu, viskas, leidžiamės jau. Laikas grįžti į laivuką. Sunaudojau paskutinę drono bateriją. Paskui reikės susikrauti. Ai, ir kalbant apie elektroniką užsikrovimą, tai jau dabar nuo vakar, tiksliau jau nuo šiandien, tai dabar jau kai žiūrėsit, jau tą akciją galios. Lemonai. Dabar sunaudos kodų JUGO15. Bet kuriai Lemonos produkcijai, ką galite rasti, 15% nuolaida. Nu, išskyrus prekiam tos, kurios jau yra šiaip nukainuotos, bet visom kito, 15% su JUGO15, tai pridėsiu nuorodą, kam aktualu dabar, nusipirkti kažką, įsigyti, laidų, pakrovėjų ar dar kažkokios elektronikos. Ir šita nuolaidėlė galios iki gegužės, ne, dabar jau birželis, iki birželio 27 dienos, tai va turėkit mintį. Kad galit 15% sutaupyti. Mums Lemono tolokai, tai mes viską prieš kelionę susirinkom, laidus kabelius pakrovėjus. Nu va jums bičiuliai dabar va porą savaitėlių. Bus kodelis. Piranė, aš jau čia yra. Da, pizza ne piranė. Lašką neturiu. To su žaimui. Kaks so many company of here. Miki, hakai gai. Pasisi, kuo, mai rašu. Tas gali. Da, bet ištei, kad ro. Pats, pats, pats. Ja, ma kreći do boku. Ja mislim, teško samo izlazi. Ooooo! Mijesko, jesu ga zavitaju! Ooooo! Jel da, prvišla? Ljepote! Ste mišao što sa ženskom? Miša! Oh shit! Stavit ću! Mišu!
O moj god. Pameti? Jo. Jo. No i pa ti, jesu. A imam i ovo. Ne, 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 a tu su negdje. Ne, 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 vidi tu. Feel soft, feel soft. Papasakok situaciją. Dingo akinukai. Bandysime jos rasti. Ar dar įmą? Įmą. Daugiau pakviesiu pagalbos. Oi, kova. Visa komanda priversta padėti Renatui. Padėjom. Padarom. Daugiau. Neviltis Renato akyje. Drekini barzdą. Žiūriu, ieško. Norit myš barzdą savo. Ne, neskandink. Dėl akinių viskas. Ir išlenda su akiniais. Smerkės buvai. Prikabino baidarininką, kuris dar prisikabinės 4-3 baidarės. Nu ir ką, atsipūtės. Dabar traukia iki kranto. Galbu trego plūko. Ir ką savo nevodą tik ne tavo pusė va. А мой муж не готов встретиться. Окей. Что Газару? А. Кокога. Йош, это не Кокога. Йош, на Леговой тарь. Jau debesėliai rodosi. Nu, rodė, kad po pietų gali palinoti, tai panašu, kad galim ir nepraleisti. Nes lietučio, na, bet ką, turim stogą iš galvos, nėra taip baisu. Ja vidim. A, vidim, ja. Esu Eva i desu. A, aha. Zvinio sad, mordoj krilima sad. Aj si. Ima gore višnja, ova je najbliže ovde, da. Samo nemojte mnogo galamiti. Ja, matau. Lizdas. Nu štai, turas baigtas, neaišku lis, nelis, bet smagiai. Nu ką, pradėjo lyti. Dabar rodo porą valandų lietaus, tada kaip ir aprims. Ir tada dar porą valandų, kad kažkas grubiai iki 12 nakties turėtų gan normaliai palyti su perkūnija. O jau nuo pirmos antros nakties kaip ir giedra. Žvejai irgi susirinko jau savo meškerytes. Mes ir galvom dabar gal eit plūdinę užsimes, bet pradėjo lyti. Gal ir rytoj. Vaivorykštė. Rainbow. Žodžiu, ančių dienų reikėtų dar pažvejoti. O, kaip vorykštė. Taip, vorykštės pradžios pas mumis, prie pat. Jo, va, čia nais. Nu, visada atrodo taip toli. Bet dar pakankamai stipriai. Bislis, tikrai. Žodžiu, vakariniaujam, pardarėm vakarų. Žiūrim, kokį turim gruobį, turto. Turim 3. Ir dar 3 meškerytės. Aš manau, šitie bus spiningoje, ne? Nežinau. Jis smulkiausios yra. Dar nespėjau apžiūrėti. Man atrodo, mes turim 2 spiningus. Turbūt, kad šitie bus 2 spiningai. Turim, man atrodo, 3 dugninės. Ir turim plūdinytę, mano mylimiausia. Čia bus rytė turbūt plūdinė. 4,20, 10,30 gramų. Ok, užtenka. Pasirišti smėlę. Nu ir jeigu... Rytoj pasiseks. Gal užmėsim. Čia nuo terasos galime. Nuo terasos. Nu, kada jūs žvyba? Nežinau. Sekantį kartą, kai stovi klausim prie vandens.
Dabar gerai nėra uodų. Žinai, reikia pašariuko, to ano prisijaukinti. Neturim pašarų. Dabar reikia improvizuoti ant saliamio. Tai žinai, gali miltų manų košės, kokius lieka įsikasti. Nu jo, kokį tešlą susimaišyti. Galima. Gali ant sūrio, gal kokį ūsorių pagausi. Sakai? Ūsorių kimba ant sūrio. Jei turim dar dėžutę, čia jau neplūdinėm, spinigėliam ir dugninėm, visas komplekčiukas. Kaip rytis sakė, žiauriai smagu švinai toks, malonų švinas, aptrauktas lyg kokia guma. Bobleriukų, guminukų paspiningavimui, turime įdomesnių masaliukų. Šikšnosparnė. Tokių dar nematės. Jau, kabliukų su dydžiu, pavadėlėm. Dačių sistemėlių. To, kodėl nematys šiandien šitiem karpiam? Nu jo, čia iškarpiavimo sistemą. Tokių aš. Datėlėvo. Boiliams. Boiliams. Kurių neturim, muitinę atėmė. Jo, muitinę atėmė. iPhone'ui. iPhone'o datėlė. Žodžiu, beveik viską. Dar sistemoje turime tokį gerą dikčiuką. Jis gali pakomentuoti. Jisai naudojas, man netekė. Šitas daiktas, nežinau kaip techniškai vadinasi, bet nuliaudiškai tarp karpininkų ir fideristų pageris. Tai realiai tu įjungi, palaikyk. Tada įsijungi signalizatorių. Ir tarkim jis yra prie vandens. Ir tau staiga pradeda kimpti. Ir va, tau rodo, kad va būtent mėlynas ar žalias ir žinai, prie kurios meškerės bėgti, ar į kairį, ar į dešinę, ar per vidurį. Ir gali palikti, tarkim, toliau, tarkim, jeigu nėra priimo prie kranto ir palapinį savo ramiai mėgoti naktį. Nu, nereikia būdėti prie meškerių visą naktį. O laikai paspaudęs ir įsijungia. Ką čia Aurimas daro? Košė makalošė. Dešlytė. Kadangi pašarų neturim, reikia imtis tradicinių liaudies priemonių. Manau, konsistencija nebloga. Ar dar daryt? Nežinau, žiūrėk pagal save. Vyksta žvejyba. Mini kibimai yra, bet tešla truputį perskysta ir gaunasi, kad nuvalgo. Žodžiu, dabar griaudė, bet dar ir to ryte pažiūrėjosiu. Dabar jau sunkiai plūdė, matosi. 12 dydžio kabliukas. Galim padidinti gylį, nes gylis dabar padarytas apie 2,5 metrų. Lyginai nedaug. Čia, kadangi prieplauka, tai turbūt gylis bus didesnis. Žodžiu, biškį pamiečiau pepkę, bet jau tamsu ir nesigavo man pilnai gerai tešlos padaryti. Pradžiui per skystą, dadėjau daugiau miltų, tada per daug biri. Tai dabar dar pašlapinau, biškį reikia tokio padžiuvimo. Šiai buvo keletas smulkių tokių kibimėlių. Nepavyko tiesiog pakirsti. Tešlo labai greit nueina nuo kabliuko. Reikės paskui eigoje kažkur stapilti kokių kukurūzų nusipirkti, gal kažką iš žvejybos parduotuvę užsukti. Nes va, kompanija irgi neturi ant ko žvejoti ant dugninių. Ką va galima taip normaliai žvejoti, tai spiningas čia rytis. Nori, bet nuo kranto spiningas man taip sausau. Tai šviesiu. Padžius gal biškį va tad išlyti ir to ryte atsikelsiu anksčiau. Pamėtysiu gal. Būtų bairis kažką, kokį kilbuką vieną kitą ištraukti. Nu nieko, kilbukų nepagavau. Išbandysim. Biškį proteinų. Nežinau, koks šis skonis.
sausainių skonio, sakai? Ne, tai vanilė, rašo, va, vanilė. Ai, nepastebėjau. Kaip mano? Su pienu tai skaniai geriasi. Bet su pienu nėra gerai gerti, nes žymiai sunkiau įsisavino organizmas, bet, nu, mes kai čia dabar štangų nekilnojam, tai tas įsisavinimas man taip nesvarbu. Man su vandeniu irgi beveik ne vienas neskanus yra, bet reikia šiaip su vandeniu. Tada geriausias įsisavinimas. Pienas labai trukdo įsisavinti. Labai aiškiai matosi, kas knarkia. Ir tie, kurie bėga nuo knarkimų. Čia palapinių miestelis. Čia kaltininkas. Knarkimo miestelis. Knarkimo miestelis. Šuniukas miega. Bet šiaip galiu pasigirti antrą naktį neknarkiu. Tai gal tau va, palapinį įtakoja neknarkimą? Gal. Čia gali būti. Tai va, lėkiu montuot dar video. Ir ką susimatysim rytoj. Paliekam savo stovyklavietę ir judam link Juodkalnijos, tikėkimės. Čiau.